Antrasis pokalbis studijoje, na, taip pat labai aktualia tema. Turbūt nereikia pristatinėti aktoriaus ir unikalių kultūros projektų autoriaus Sigučio Jačėno, taip pat nereikia pristatinėti, labadiena Sigutė, taip pat nereikia pristatinėti ir bardo aktoriaus Sauliaus Bareikio. Sveiki, Sauliau. Na, iš tikrųjų, balandžio 17 dieną Šiauliuose Sigutis pristatė 10 jubiliejinį kolekcijos Lietuvių aktorių balsai albumą. Apie tai reikia pakalbėti. Kokia šiandien laidoje kultūra. Ir, na, gal šioks toks liūdnas prisiminimas prieš 2,5 metų, beveik prieš 3 metus, čia mūsų laidoje kultūra buvo pristatyta pirmoji kompaktinė plokštelė iš ciklo Lietuvių aktorių balsai. Tai buvo Sauliaus Mykolaičio albumas, nieko nepasakyta, na, o dabar jau 10. Todėl apie prasmę tokios leidybos turbūt jau nebereikia net kalbėti, mes visi žinom. Bet iš tikrųjų, taip atsitiko, kad jinai net ir patvirtina tą prasme, kad mūsų gyvenimas trumpas, fizinis, vilnioniškai, mes, mūsų tiek nedaug, ne, tai tikslas ir buvo kviest vienytis, kad išlikti ir kad skambėtų žodis, muzika, lietuvių aktorių, be abejo, tai yra, tai šiek tiek sugalvotas dalykas kolekcija, todėl, kad nebūtų vienas diskas, okay, ne, o leidžiant ir 10-ąjį būtų, galim priminti, kad pradžia buvo tas, o antrasis buvo Paulius Širvys, kuris skaitė Petras Venslovas, o trečiasis tai mūsų Laimonas Noreika, žinomiausias skaitovas, o čia Virginija Kochanskytė, romancero bėgančiam laikui su Sauliu Eslipčiumi. Dar vienas diskas, kur Laimonas Noreika skaito kolekcijoje, unikalus diskas, kuriame balsas aktorius prieš 40 metų ir kai jam 80, ir tas pats Maironis, ir visai kitas Maironis. Unikali albumas, kuriame 3 plokštelės. Dolorasa Kazragytė skaito, Jonathan Livingstone Žuvėdra, Saulius Šiaučiulis muzikuoja. Rusiškai skaitantį lietuvių aktorį Dalia Jankauskaitė, Marinos Svetaivos jubiliejui išleidusi kompaktinę plokštelę Vespadinimui Vrėme. Aktorių Rūta Staliliūna tiesiog jubiliejų pasitiko pirmąją vaikystės knygą, Skudurinės nutės pasakėlės, kai aš pakviečiau, sakė, jokių monologų, jokių eilėraščių, tik pirmą vaikystės knygą, kad kaip šauksma, kad ne vien tik barbės yra šiam pasaulyje. Na ir mes kaip ir peržengėm tą ribą, pradėjom nuo dainuojančių, įpusėjom su dainuojančių aktorium. Saulius Bareikis, labai džiaugiuosi šiuo projektu ir dėkoju visiems, kas bent kuo ir prie šito albumo ir prie kitų prisidėjo. Gera mintim, gerų norų ar net kokiu kitu litu, nes tiražai patys mažiausi, savykana pati brangiausia, nu, bet tai reikia kažkam ir tą daryti. Tienas dalykas, o šiame metu tokie skaitimo, tik mes ir mugiai pristatydami tas naujienas visakime, kad būti tai ne tik skaityti, tai ir klausyti, kai kiti skaito ir kai dainuoja taip pat. Saulius Bareikis albumas vadinasi Svečias, o Saulius yra mūsų svečias šiandien, tai labai tinkamas pavadinimas. Norėjau paklausti, Sauliau, kaip jūs manot, Sigutis prasitarė, kad na, Sauliaus Mykolaičio albumą mes visi suprantam, ne tik dėl turinio, bet kodėl mes klausom, na, ypatingai nusiteikę. O štai, sako, Sauliaus Bareikio Svečias, tai toks labai dažnai klausomas albumas, čia labai lengvos dainos. Elegantiškai sninga ir taip toliau. Elegiškai. Aš nežinau, čia galbūt Sigutis galėtų pasakyti, ar jos lengvos, ar lengvai. Aš manau, jos pozityvios. Manau, kad kadangi aš rašiau jas savo, nesiorientavau į kažkokį elektoratą, ar amžiaus grupę, ar lytį, aš girdėjau, kad jį norisi pasiklausyti ne vieną kartą. Ir galbūt ne iš pirmo karto gauni tą informaciją. Nesakau, kad jis labai užkoduotas. Ir vienam pasiklausyti, ir draugijai pasiklausyti, ir kai linksma pasiklausyti, ir kai liūdna, iš tikrųjų, na, toks, jis, ir ten reikia įsiklausyti, tiesą sakant. Galima šalia Marinos Cvetaivos. Laimonas Noreika, čia tokie vardai ir pavardės, bet Sigutį, nu, negražus klausimas, bet kalbant apie kultūrą, vis tiek kalba ne tik apie meną, bet ir apie pinigus. Ne. Ar jūs tikrai toks turtingas esate, kad leidžiate štai 21, ko gero bus albumas, ar lobby radote, kaip čia dabar viskas vyksta? Aš dėkingas, aš šiems metams gavau valstybės stipendiją kolekcijos sudarymui ir pristatymui. Deja, išleidimui aš vaikštau ir toliau prašinėjau, kad kas prisidėtų. Padeda ir patys aktoriai, kad ir Sauliaus Bareikio Palangos kultūros centras Ramybė. Irgi manantis, kad turi skambėti net vien tik tai, kas šiuo metu skamba. Kas turi didesnį išliekamą vertę. Sauliaus, sakysim, Mykolaičio albumą padėjo brolis išleisti.
Dar Virginija Kochanskytės draugai padėjo išleisti. Tai yra, kaip minėjau, labai maži tiražai. Dar pat prisideda prie viso to ir gamintojai, Baltic Optical Disc. Negaliu nepaminėti, jie visi atsižvelgdami, kad reikia ir tai kažkam daryti. Jie, nu, pašiek tiek pamažina kainas. Džiaugiuosi ir kitaip apie ją nieks nežinotų. Ir jums dėkoju, ir informaciniam partneriams, ir bernardinai.lt, ir manufaktūra. Kitaip mes, nu, kitaip iš tikrųjų to nevertė daryti, o šiaip aš šiuo metu esu skoloj savo. Tos būdamas leidėjas, tos įmonės kaip ir šeimininkas, savininkas, bet tai žinot, aš galėčiau tos pinigėlius turėti, jų netiek ir daug, tiesą sakant, bet nebūtų visos šitos kolekcijos. Beje, Virginijai Kochanskytė, aš tikrai dėkoju už nuoširdų laišką ir tai turbūt irgi jos nuopelnas, kad mes šiandien kalbame, kad Lietuvos televizija taip pat yra jūsų partneris. Aš tik, manau, tą progą, aš jau padėkoti visiems, kurie negalėdami, bet kažko prisideda. Ir tie, kurie galėtų ir privalėtų, jie net neatsako. Tokie laikai neatsako į laiškus. O, tai smagu. Taip, kaip ir visur, kaip danguje, taip ir ant žemės. Aš tikrųjų, aš dabar tik pagalvojau, kad tokia kolekcija lietuvių aktorių balsai, na, ji turėtų būti įdomi, ko gero, gal net ir švietimo, ne tik kultūros, bet ir švietimo ministerijai. Nes... Turiu pasidžiaugti, atsiprašau labai, kad Maironio albumų. Aš buvau pagal sutartį, va čia parėmė tūkstantmečio minėjimo direkciją. Ir mano įsipareigojimas buvo 500 albumų yra padovanota mokykloms. Dar vieną kitą jie pasirinko, kas jiems pati, ką jie norėtų. Tai va taip, kiekvieną kartą siūlai, rašai, tariesi. Na, aš tikiuosi, kad, aišku, jinai turės ypatingą reikšmę. Kaip mes jau žiūrim, albume yra vardų, kurių jau nebėra jų tarpę, bet jie skamba. Ir jų klauso, ir žmonės domisi. Ir kaip buvo smagu mūgė, atbėga į didžiulę mūgę, ar ne? Mūsų pats mažiausias stendukas. Ir dėl žmonės sako, mes iškojom tik jūsų, mums reikia to ir to. Žinot, tai tas taip. Tai geras ženklas, kad tikrai jūsų šis, na, pavadinsiu projektu, taip labai, taip. Kad jis turi tikrai didelį ateitį. O mūsų laida taip pat turi ateitį, jeigu jį kalba apie prasmingus projektus ir jeigu joje muzikuoja, na, tokie aktoriai ir bardai kaip Saulius Bareikis. Sauliau, ką mes po reklamos išgirsime mūsų laidoje? Aš taip neapsisprendžiau, nežinau, ką leidėjas norėtų. Tebūnė mislė, mėlėjai, likite su Lietuvos televizija po trumpo reklaminio intarpo. Saulius čia padainuos dainą. Po reklamos priminsiu, kad čia Lietuvos televizija laida Kultūra ir mes kalbėjome apie kolekciją lietuvių aktorių balsai. Na, o dabar reikia tęsėti pažadus. Saulius Bareikis ir jo daina vis dėlto elegiškai sninga. Šiandien virš miesto elegiškai sninga, barsto žiema konfeti. Medžiai po sniegu laimingi užminga gatvių baltoj sumaišty. Sninga ir sninga ir vis nesiliauja, o pašto karietos įstringa keli. Mano laiškai dangumi iškeliauja tolsta, baltam sukurį leidžias nuo debesio snaigė, nustebusi miestą apgaubę bežadė tylą. Ak, pamiršau, kad jau šitaip nuo seno rūdėlį keičia žiemą. Vavademėlį, vavademėlį. Čia tik tu, Marina Cvetaeva, вот опять окно, где опять не спят, может, пьют вино, может, так сидят, может, просто рук не разиму двоем. Шипсос минулис, вирш место покибес, гатвен уж плуста меня. Дайрос по айкште лайке посекли, де Клодас, Моне ir Дега.
Leidžias nuo debesio snaigė, nustebusi miestą apgaubę, dažadė tyla. Ak, pamiršau, kad jau šitaip nuo seno rudenį keičia žiemą. Sninga ir sninga ir vis nesiliauja, o pašto karietos įstringa keli. Mano laiškai dangumi iškeliauja tolsta, baltam sūkury tolsta, baltam sūkury.